Marijonas kviečia. Labadiena, čia Marijus Mikutavičius, geros jums dienos visiems, kur bebūtumėt. Ir priešais mane žmogus, kurį tai pristatysiu, iš esmės žmogus, dėl kurio reikėjo pakovoti. Nes šiandien net važiavau ir stovėjau vienoje vietoje, kad aš jo neprarasčiau, kadangi žmogus tiek tampamas į visas pusės, kadangi visi jie nori matyti jį šalia savęs, savo darbuose, savo projektuose ir taip toliau. Kad yra reikalų jį atsitemti į žinių radiją ir tai yra... Merūnas Vitulskis. Labas, Merūnai. Labas, Marijonas. Vienas iš spalvingiausių Lietuvos tenorų ir šiaip viena iš spalvingiausių Lietuvos asmenybių. Įėjęs pakankamai stipriai į Lietuvos gyvenimą prieš keletą metų ir jame pasilikęs ir taip pat stipriai žėrintis. Merūnai, kur dabar tavo pagrindinė veikla, kur dabar tavo pagrindiniai darbai yra? Net kažkaip susigėdau, tai pristatėjai. Žinok, aš susigėdau, kad tiek daug apie to nežinau, kai šiandien perskaičiau Wikipedijai. Pagalvojau, viešpatė, tas bičios dar 15 kartų įspūdingesnis, negu aš galvojau. Ką tu veiki dabar? Pirmoje eilėje visų pirma, turbūt mano gyvenime yra dabar teatras. Kažkaip labai daug projektų įvairiausių, tų komercinių, televizinių, labai dėdų kažkaip iš šono ir turbūt susitačiau prioritetus ir nu, dirbu teatruose, pasaulio teatruose. Lietuvoje taipogi nepleidžiau irgi. Nu, žodžiu, teatras, muzika. Tai dabar tu turi kiek sutarčių su kiek teatrų pasaulyje? Sakysim, kurios šalys pagrindinės? Nu, pagrindas turbūt visi Austrija visą laiką, Italija, Ispanija, kitiems metams žinau tikrai ir be abejo Lietuva, kaip Lietuva. Uh-huh. Kaip ne. Tai kol kas yra keturiems kontraktams darbai, o nu, visą laiką vis atsinaujina. Klausyk, ar tu nuo vaikystės svajoji tapti tuo, kuo tapai? Ar čia buvo tavo tikslas, ar čia yra ta gyvenimo dovana, kuri kartais mums ją nuleidžia ir mes tiesiog ją priimam, daug neklausinėdami? O, Jėzau, žinai, aš kažkaip nuo vaikystės turbūt apie dailę visą laiką svajojau ir tą pačią informaciją daug labai pasakau ir galvoju, kad nu, iš tikrųjų turbūt nieko taip nesvajojau kaip piešti, nes ta aplinka namų turbūt paveikslė didelį labai su vokiškais, kaip sakau, rėmais, vokiečių karo grobis. Kažkodėl atsidūrė pas mūsų namie. Kokia prasme? Žodžiu, labai įdomiai situacija. Jūsų giminiai kažkas nukeliavo iki Berlyno ir viską prasivežė. Taip, buvo, reiškia, Berlyne mano senelis dirbo, ten paišė karikatūras įvairiems laikraščiams, po to įvairiausias. Tavo senelis Aleksandras Vitulskis. Taip, Aleksandras Vitulskis, tai dailininkas. Ir buvo puikus grafikas, tai pastebėjo ten dirba tie žmonės ir žodžiu, dirba ten kūrybinį darbą, man atrodo, pusę metų esi išvykęs. Nu, jie tiesiog, kaip ir grinųjų pinigų tokių, kaip ir jie vertės neturėjo, tai sako, mes neturim kaip atsiskaityti už tą pusę metų darbą. Aišku, ten buvo gyvenimo sąlygos, jiems suteiktos maistas, viskas ir toliau. Ir sako, bet mes galim daiktais atsiskaityti. Ir jis sako, gerai, sako, nu, žodžiu, numeto į galeriją. Ne į galeriją, bet į tokį sandėlį, reiškia, kur sukrauti dešiniai darbai visokiausiai primūryti, sumūryti, sudėlioti krūvą, o kairiai reiškia išmušti rėmai ir nu, mesti taip į krūvą, žinai. Nu, tai jis, aišku, dažniausiai beveik 30% vertės darbą sudaro pats rėmas. Tai buvo vis tiek gipsatūra, bronza, pauksavimai. Nu, tai jis sako, man duokit va šitą krūvą. Tai jis sako, gerai. Ir jam davė. Jo, ir knygų įvairiausių veršių kodos, temta, reiškia, jis dėl knygų iš proto, pas mus labai puikiai biblioteka yra namie ir ta biblioteka jis tai irgi įkvėpė, tos senoviškos knygos. O gerai, tai kiek ten tu, pavyzdžiui, darbų? Aš nežinau, ar tu gali pasakot apie tai, nes gal vagės klausos. Ne, no problem. Tas mes, nu, vis tiek, tai yra... apie darbą klausė ir apie rėmus. Rėmai, realiai, jis sakė, tokiais nešuliais, žodžiu, sakė, į traukinį, kai nesisek traukiniais vykdavo, tai sakė, jo bent jau ta kajutė, tai buvo beveik pusė užgrūsta rėmais. Jis sakė, nešuliais su virvėm, aišku, stengiasi į popierių vyniot, kad nesundaužytų, reiškia, visų gipsų ir taip toliau. Tai močiutė, čia man tai pasaka, nes senelio gaila neteko pačiam pažint. Ir jūsų namuose kabėjo visą tą... Ja, ir tiesiog visą tą laiką, savo darbus paėmė rėminutos, nes pats tapytojas ir grafikas buvo ir iliustratorius, tai na, tiesiog ta savo taip... Ar jie tebe yra tie darbai? Be abejo, taip, yra ir muzeininkai puikiai žino ir
be abejo yra stipriai saugomi. Aš tikiu, bet nėra taip, kad, sakysim, buvę šeimininkai kažkokie ten susirado. Ne, nes nėra nei jokių ten, nežinau, gal pas kažką tai kažkaip tai gal atskirtų, bet aš labai bijoju, nes jie buvo tiesiog padaryta laužo krūva. Taip, ir tu visą laiką įsivaizdavai, kad štai tapytojas yra tas kelias, kurį aš norėčiau. Jo, nes tos darbus grafikinius po senelio mirties nemažai laiko aš kai jie pragulėjau ir aš laikiu svartydavau, žiūrėdavau, kai vaikas labai retai kada leisdavo tai padaryti, nes bijodavau, kad nesupliešičiau ir taip toliau, bet, nu, žodžiu, tai stipriai labai įkvėpė, nes tie darbai ant sienų, kaip galerijoje, kaip tu minėjai, jie labai stipriai vaiką veikia turbūt ir tos tamsios spalvos ir marinistika labai puikiai išmanė. Ir gerai, ir kas atsitiko? Tau nepavyko, tu nebuvai geras tapytojas? Aš tiesiog labai daug mokyklų pakeičiau, buvau ne pats geriausias mokinys, tai aš pakeitęs gal kokias 6 mokyklas. Tu turėjai minį, tu blogai elgeisi? Blogas, jo, aš buvau velnių priėdęs. Nu, Arūnai, sunku patikėti, nes aš pavyzdžiui, aš įsivaizduoju, kad daugybė Lietuvos mamų tavo savo vaikams tave rodo pavyzdžių šiaip jau. Tai gerai dabar, kad rodo pavyzdžių, bet na, tas etapas turbūt, kaip sako, viską pabandžiau, viskas buvo įdomu, buvau žingeidus labai ir be abejo tamsioji pusė irgi ir blogi žmonės šalia ir viskas, na, įtakoja. Bet turbūt labiau Šančių įtaka. Na, žodžiu, tas etapas iki Šančių dar buvo mokyklų ir visa ko, tai kol nepriejau dailės gimnazijos naujelio, ir tai turbūt man buvo fainiausi mano visų mokslų, aišku, dėja tik tai metus ten mokius, nes matematiką blogai išlaikiau egzaminą, tada teko skristi iš tos gimnazijos ir atsidūriau Šančiuose. Tai buvo paskutinis taškas, kur sakė, nu, ten visi beviltiški. Šitaip jau. Praktiškai ties tavim buvo padėtas kryžiukas. Jo, bet turbūt tokia pradžia ir kabliukas buvo gimnazijoje 60-metis mokyklos ir sustatė iš tų dailiokų chorą, nu, ir aš tą chorą prareikiau. Muzikos mokytoja, kiek atsimena. Ir sako, jeigu tu nusprendsi pakeipti kažkaip tai krypti meninį, tai muzika turbūt tavo arkliukas būtų. Nu, ir tai prasme, jau žiūrėjo tai potencialą kažkokį. Jo, ir aišku, Šančių 6 vidurinį, tuo metu dabar Vaižganto vidurinį, kai mokiausi, dabar jau KTU gimnazija pasikeitė. Ten turbūt, na, pirmą kartą mano motinai pagyrė mane ir kažkaip tai, na, žodžiu, supratau, kad gal reikia kažkaip tai keisti kryptį vizuotinę, nes muzika mano širdį užėmė ypatingą vietą. Ir, abejo, tarp mokykiniai konkursai vairūs, na, ir taip pajudėjo reikalai. Gerai, bet tavo namuose gerai. Sakysim, tu esi tenoras, tu esi klasikinio vaikino pavyzdys. Ar ta muzika tik tai ir skambėjo jūsų namuose? A, ne, oi, muzikos labai daug skambėjo, nes senelis irgi kažkada rinkosi tarp muzikos ir dailės, turėjo absoliučią klausą, mano mama turėjo absoliučią klausą, visos, aiškas, dukteris, trys senelio muzikos mokyklas lankė, na, ir tos muzikos tikrai daug buvo, nuo Abbos, Queen'ų, Rolling Stone. Gerai, ar tu niekad neįsivaizdavai, kad turėtum būti vienas, sakysim, iš Abbos narių, o ne vienas iš Laskalos vyrų, šiaip jau? Pirmą, kad turbūt tokį įspūdį man sudarė Kauno muzikinis teatras, kai mane kai vaiką nuvedė, reiškia, 11 metų, gal 11, gal 10, antroji, trečioji gal klasė buvo. Ir man tokį įspūdį paliko tie drabužiai, tą prangą, tas totas tų žmonių ir kaip jie tiki to, ką daro, kaip jie toli nuo to žiūrovo nepasiekiami tokie, ir man tas aplausmentų gaus atsistojimai, man kažkokį tokį cinkelį atnešė, ta muzika tokia, nežinau, visuma orkestro, vokalo, kaip dirigentas dirba. Nu, žodžiu, man tai buvo kaip stebuklas. Tuo metu aš tokį įspūdį turėjau, kad tiesiog, nu, toks gerai prasme šokas buvo. Tai čia kelinti metai maždaug? O jes, dabar net nepasakysiu, gal kokie 80, ne, nepasakysiu, gal 83, tai kokie 95, kokie 95. Jo, bet 94. Tu tuo metu jau galėjai matyti, pavyzdžiui, taip pat aplodismentus, bet kitose arenose. Pavyzdžiui, žiūrėti roko koncertus ar žiūrėti Madonos pasirodymo ir įsivaizduoti, kad vieną dieną aš būsiu ten. Kodėl, sakysim, ta klasikinė pakraipa? Aš net nežinau. Tiesą sakant, nežinau. Gal taip stipriai paveikė dėl to, kad nu, tikrai nežinau. Nežinau, kodėl tai yra. Gerai, pagalvokime apie tai, mes grįžtume po pertraukėlės. Šiame Arūnas Vitulskis mūsų studijoje. Geros dienos ir geros pertraukos visiems.
Marijonas kviečia. Žinių radijo studijoje svečias Merūnas Vitulskis, kaip tik kalbėjom apie jo ateimą į didžiąją muziką. Vis taiga prisiminiau, be kalbėdamas dar ką, aš paskaičiau apie tave internete, kuriuo metu tu nusprendėjai, kad tu galėtum tapti vienuoliu. Ar tau buvo svarbu, kokios pakraipos vienuolių, nes ten likti minimi pranciškonai, ar tau buvo tas pats? Tuo metu labai daug su pranciškonais bendravau, dėl to, kad tai buvo toks, nežinau, paauglystės laikas, bet to turbūt brangiausio žmogaus praradimas labai stipriai sukratė smegenis. Ir tas bet kokia turiu veikia, formuoja ir nu, supratau, kad vienuoliai iš tikrųjų gyvena, na, tokį pakankamai atsiskirišką gyvena, bet kartu labai pasaulietišką. Ir man labai tas patiko jų požiūris į viską, į tą taikos, jokio atrodo, nežinau, kažkaip turiu pačių žmonių charakteriai mane, Astyvus, brolio Algio, ir minėsiu tos žmonės, nes tikrai man įtaką labai gerą padarė, ir tikrai kažkaip tai tas toks atsinešimas. Kiek to metų buvo to metu? 17, 16, gal 18, na, va tokiam laiko, taip 18, gal tas, nu, tas lūžis. Ir tau atrodė, kad toks, štai, toks atsiskyrėliškas gyvenimo būdas tau galėtų tikti? Jo, gal man labai patiko liūdėti, aš nežinau. Bet nu, man taip ar atrodė. Ar tu liūnas žmogus, sakysim, ar tu toks melancholiškos natūros? Matai, man tai prasiškonai, jie pasirodė, kad jie turi fantastinę humoro jausmą, kad tai nebūtinai tamsiai užsidaryti celę ir ten liūdėti. Ir tai yra visai kitoks. Jie daug grojo, daug dainavo. Jų mišių principas visai yra kitoks. Tai yra gitaros, bet, tai yra būgnai. Bet čia gal tik tai paradinė pusė, gal jie grįžė į celę, ten plakasi rimbais, gal tenai dibliuota vėla susijuose, kraujuoja, gal žinai, jų kūnai gal žaizduoti, gal mes nematom to. Nu, kas ten žino, jo, gnaibas, sektukai nugarą, susek man 12 sektukų, nes šiandien labai nusidėjau. Nusipirkau bulkutę. Tai, nežinau, tuo metu tai atrodė pakankamai man taip romantiška, atrodė labai stipru tai, ką jie daro, tai yra kryptiška, tai yra pagalba žmonėm, pagalba, taip supratau, kad ir savo pagalba didelė. O tu pats dievobaimingas žmogus? Nežinau, žinai, aš kartais galvoju, ko šiais laikais reikia tikėti. Aš tikiu kažko aukščiau, nesu labai stipriai praktikuojantis katalikas, bet tiesių tradicijas ir turbūt man labai labai svarbu, nes mano mama buvo labai stipriai tikinti. Ir tas tikėjimas yra toks, žinai, nu, tiesiog visose tikėjimuose kiek teko skaityti, nežinau, ir tą patį budizmą, reiškia, principus ir katalikybės ir stačiatik ir taip toliau, taip toliau. Visur viskas tas pats, tik tai kitaip parašyta. Ir supratau, kad reikia turbūt gal pasaulietiško kažkokio tikėjimo. Nereikia būti ateistų, kažkokiu labai kritiškai į tai atsineš, bet turbūt reikia tikėti tiesiog gėrio, ne? Daryk žmonėm gerą arba elkis taip, kaip norėtų, kad su tai melktųsi ir viskas. Niekam nebus problemų. Ir, žinai, nebūtina, nežinau, turbūt. Aš gal tą tokia nežinau, bažnytinį tikėjimą, galbiau į tos tarnus mažiau tikiu. Tikiu į tai, kas iš tikrųjų kažkur tai yra, o ne į tai kažkas, kas rodo. Didelį, žinai, šoką man patarė, aš pasakysiu. Aš buvau labai dar gal toks paauglys ir mes nuvažiavome vieną kartą iš Šiluvos atlaidus su mama, ten su visa šeima. Pivašiūnas. Jo. Taip. Ir būtent, kur tas akmo randas, visi ten kelias, aiškis, eina, atgalauja ir taip toliau, ir aš nuėjau į klausyklą, turbūt buvo antroji mano išpažintis. Ir buvo, na, pakankamai garbaus amžiaus kunigas, gal kokie 80, manau. Dabar taip atrodė, gal kai vaikų, gal dar net senesnis. Ir jis, sakau, išpažinties buvau prieš, kiek ten, prieš mėnesį, prieš du. Einu antrą kartą, jis kaip pradėjo mane plūsto į bažnyčią, kaip jis pradėjo ant manęs rėkti, tas dievas į dangų nepaims, tu bloginė šiai su savo tokiu požiūriu į dievą. Žinok, man tai buvo didelis šokas, aš supratau, galbūt žmogus ne pagal pašaukimą dirba, arba tai gyvena pagal labai senus standartus. Gal jame buvo kaip tik šetonas apsigyvenęs, tada žinai, nes už akmens slėpėsi, tiesiog gėlė per jį ir man. Nu, žodžiu, tai man, sakau, tai kas, dėl to, kad mes daug įvairiausių problemų ir neproblemų ir gražių dalykų nešamės iš vaikystės, tai ta vaikystė turbūt stipriai mane įtakojo, tai ir
tikiu žmonėmis, netikiu galbūt kunigais, nes ne visi yra pagal pašaukimą turbūt ir daug klaidų pridaro, nes žmogiškai yra klysti, o tikiu kažko aukščiau. Nežinau, kas tai yra, bet tai yra tikrai. Bet tu, sakysim, dabar pagal tai, kaip nuėjai savo gyvenimą, galiu lažintis, kad netrupučio nesigaili, kad, sakysim, nepasukai tau keliu, o išgyveni tokį etapą, kurį dabar išgyveni. Be abejo. Aš nesakau, kad kunigų gyvenimas nėra spalvotas, bet ir paprastas gyvenimas yra, nu, fantastiškas. Dėl to, kad, nu, patirčių kiek daug. Vieti tai. Vaiko turėjimo džiaugsmas koks yra fantastinis. Koks? O, vaiko. Oh. Tai yra, nu, tai yra kažkas, žinai, labai sunku, iš tikrųjų. Nėra lengva, visi tėvai taip pripažįsta, visi žmonės tai žino, seneliai, proseneliai, tėvai, tėveliai ir taip toliau. Bet ta graža, žinai, iki dienos pabaigoje vaikas prieina prisiglaudžia ir nusišypso, arba tai, kai tu jį prajokinai, jis juokiasi, tai didesnis laimės turbūt negali būti. Tai yra nerealu. Bet tu dabar priverstas į kartu vežiotis į savo gastrolės įvairiausias. Manęs nieks nevečia, aš galiu nesivežiot. Bet aš tą kontaktą noriu labai palaikyti su vaiku, labai manau svarbu. Ir visi tėvai, ar tie, kurie vėja vaikiški, ar taip toliau, atys viskas su graža, su didžiulė graža. Žinau, kad vaikas kitaip tą dėkingumą parodys, ir bet to man labai svarbu yra. Aš jaučiu, kad aš jaučiu tą ryšį. Jau nuo pat gimimo vaiko buvau šalia ir dar prieš gimimą buvau šalia. Ir tose kelionėse tas vaikas tiesiog kažkokių jėgų fantastinių. Kartais fiziškai atrodo nėra, o morališkai, kai yra šeimos palaikymas, tai atsiranda ir tos fizinės jėgos iš kažkur. Tai jis tavo kaip naujas inspiratorius, kaip tavo dopingas naujas. Aš taip galvoju. Ir mes su Erika dažnai diskutuojam apie tai, kad labai vėlai susikrapštėm dėl šito reikalo. Ir reikėjo prieš kokie 10 metų apie vaikus galvoti, nes tikrai, nu, nėra ko dėlsti tie, kas labai daug dvėjoja, tai tikrai nedvėjokia, nes, nu, keičia. Aišku, jeigu yra šeimoje problemų, vėl kiti dalykai, tai vaikas neišgelbės santokos, manau, 100%. Bet kaip tave kaip asmenybė gali pakelti tokius kraštus, kur niekad negalvoji atsidursi. Pakalbėtų dar toliau, žinok, aš apsiveiksiu. Ne, žinok, nerealu. Aš žiūrėjau į tave godžiai, aš tarsi į pranašą dabar. Aš tiesiog, tau labai toliau, taip gražiai pasakoji. Patikėk tu manim. Aš noriu ir ne, patikėk manim, ne, tikrai. Aš galvau, kas tai iš vis tėvo, žinai, būt kažkada. Aš pagalvau, kaip pirmą kartą žinę sužinojau, fantastinė. Ir pradžiai toks buvo lyg ir šokas, lyg nežinai kaip reaguoti, lyg ir tipo iš mandagumo antrai pusėj bandai, taip, o kaip nerealu, bet galvoju, kas dabar. Bėgt, rėkt, bet ne, išlauki ir, nu, tikrai, nežinau. Nežinau, čia labai individualiai, gal dėl to, kad mane moteris tris augino, gal tas labai stipriai, tos vertybių skalė tokia plati ir gal tai stipriai įtakojo, bet bet aš tiesiog bičams ir dedams, kurie įsisenėja ir sako, kad vaikai yra vargas ir moteris, tai tiesiog vieniems reikia pasidėti ir pasvarsyti apie tai, nes tikrai nerealu yra. Aš galvoju, kad čia yra puiki vieta pertraukai, nes žmonės, kurie mus girdi, turi verkti, o aš einu nusižudysiu. Žinių radijas. Marijonas kviečia. Merūnas Vitulskis, Žinių radijo studijoje, šiandien vieši pas mus ir gerai, apkalbėjome tam tikrus jautrius klausimus, apkalbėjome ne visai. Pakalbėjome apie profesinę tavo veiklą, o tiesiog tiesiai, ką reiškia būti tenoro solistu šiais laikais, ką reiškia būti tenoro vokalistu, kokie iššūkiai, sakysim, kokia yra aukščiausia riba, kurią tu esi pasiekę savo profesiniai veikloj? Ką tu esi sudainavęs, kas tau atrodo labai reikšmingai ir svarbu? Šitoj srity yra dabar labai sudėtinga, nes kartelė labai stipriai pakelta. Aš net kad atsigalvoju, kad didėjai mūsų tiek Lietuvos tenorai ir taip toliau. Ir praeityje ir, nežinau, ir pasaulinio lygio tenorai. Nu, labai sunkiai šis laikis prasimuštų, nes ir fiziniai standartai visai kitokie. Aš ir pats pastoju. Prasimuštų dėl to, kad konkurencija didelė? Konkurencija begalinė, tikrai. Bet ne visada buvo. Bet ne tokia aktyvi kaip dabar. Dabar ir privalu yra fantastinė išvaizda, raumenai, grožis,
privalai leisti save, nežinau, ant scenos ir nurenginėti ir nežinau, ir kartais dainuojant daryti tokius dalykus, ko turbūt ne vienas praeitį prieš kokią 70 metų tenoras nebūtų sauliaidęs. Žodžiu, atsiranda daryti, daugiau šou. Taip, elementų. Ir tai, kad nu, veikalai visi žinomi, tai tiesiog režisūriškai jie tiesiog yra visai kitaip integruojami žmonės, tam, kad jaunimą pritraukti, tam, kad šiuolaikiškai visą tai pateikti. Ar tu nori pasakyti, kad sakysim, šiam laike, pavyzdžiui, koks nors ten tas pats Domingo dėl fizinių duomenų arba ten karjeras, koks nors nebūtų praėję? Jie nu, visi laikai buvo, kaip sako liaudės, trojini. Viskas ten su jais buvo gerai, bet pamanau, kad Pavarotis toks ir Montserrat kavalyje, tai būtų pakankamai sudėtinga. Jis negalėtų pavaikščioti per operą ant lyno. Nu, kažkas tai tokio. Kažkas reikia voliuoti, žinai, sukiu, ten atsigulį, ten rydeniesi, kaip virpstelė, žinai, ant žemės. Turi dainuoti ant kokią ariją, kažką. Bet tai neįmanoma, absoliučiai. Įmanoma, viskas įmanoma, tik pastovus trenas reikla. Aišku, truputį su režisėjais būna pasikapoji, pasiginčiai. Kelis kartus teko pasisiuntinėti net su vienu vokiečiu ir nu, kažkaip už save irgi kovoji, nes nu, tos užduotys turi būti pakankamai protingos, nes ir muzika nukenčia to pačiu. Turi būti visuma ir nu, visko būna, bet be abejo daug labai iššūkių, kurie tikrai yra įmanomai veikiami, tikrai savo priemi ir padarai viską puikiai, bet tu ir recenzijose atsispindi ir taip toliau. Bet šiaip keista, o tai, sakysim, nenužudys pačios tas, sakysim, klasikinės muzikos, sakysim, nes turėminė, aš visą laiką galvojau, kad, na gerai, gali vartytis ir didinėtis grindimis ten pop ar ten rock atlikėjai, nes ten yra atleidžiama jiems, tu gali pašnapuoti, pagaliau jie turi mikrofoną, ten tu gali turėti labiau defektų, sakysim, savo vokaliniam pasirodymui, jeigu juos, žinoma, ten kompensuoja, sakysim, šou elementą. Man, bet pritaikė iki privalumus. Taip, arba taip. Čia, sakysim... Šiai vietoj yra standartai, yra tradicijos ir privalu to laikytis. Čia labai, aišku, nuo dirigento labai stipriai priklauso, bet... Bet kas liečia operinį gyvenimą, dabar pasaulyje nėra patys lengviausi laikai, tai kad po kryžių visų irgi, be abejo, kur kerta per kultūrą, žmonės pasilinksminus iš šono, dabar yra mintis už ką valgyti, kur gaut pinigų, kaip taip toliau, ir kultūra biškai pradeda merdėti ir dėl to, aišku, šalis labai deda didelės pastangas, kaip sakau, Vokietija, Austrija, Italija, gal taip vis tiek amžinas verslas ir dabar net būna taip apgauna atlikėjus ir jiem net nesumoka. Net Italijoje tai yra nu, nonsensas jo ir tai yra pakankamai normalu ir visi žino tai. Ir yra tokių, kurie tikrai neskanda ten ir nedirba. Pačioje Italijoje, ten Lopšy, tam vadinamam... Yra trys teatrai. Realiai Roma yra dabar, nuo San Carlo, toks irgi ant ribos, kuris sumoka. Leskala, nu, nežinau, Verona gal... O daugiau tai kaip ir viskas. Visi kiti teatrai jau tikrai yra daug, Triestų, taip toliau. Jeigu nėra pažinčių, nėra draugų, kurie tikrai žinai, kad neapgaus, tai žmonėm nesumoka tiesiog. Ir tikrai labai daug operos solistų vengia. Tai operos solistai tada turėtų kurti profesinės sąjungas, kad... Niekam neįdomu, jeigu tu neduri tenais advokato ar teisininko, tai dažnai taip ir lieki. Ar tu esi taip nukentėjęs? Ne, aš ačiū vieš... Nu, turėjau vieną konkursą, kurio metu man nebuvo sumokėta ir... Tik turėjau puikią pamoką, tai dabar tiesiog yra... Net kartais sutartis nieko nereiškia. Tai mes kalbam apie tai, kad iš esmės susidomėjimas, sakysim, opera ar operetė, jisai mažėja. Ne tiek mažėja, kiek finansinės išgalės neleidžia. Yra valstybių, kurios sau gali leisti ir labai daug investuoja, daug labai reikia remėjų tam. Jas dotuoja. Taip, visais senais laikais nuo pat senovės ir atlikėjai ir pas teatrai turėjo mecenatus, turėjo turtingus žmonės kunigaikščius dvarininkus, kurie, kur buvo aiškus, nu, didelis lygis, jeigu turi savo dvare, jeigu turi tarkim, kažkokią trupę ar orkestrėlį ar kamerinį ar teatruką nedidelį. Tai buvo didelė privilegija ir žodžiu, jie remdavo labai stipriai. Dabar tokių kaip ir dvarininkų ir tokių privilegijų nėra. Dabar yra geriau, nežinau, gražią paną su siligoninėm grožybėm, tai jie tarą ar gerą mersą ir tai turbūt yra. Ir nu, vertybės keičiasi, be abejo, laiko.
Jo, ir tada natūralu, kad teatras, aišku, nu, ieško tiesiog. Be abejo, dabar labai stipriai su komercija yra viskas ir matau, kiek dedama pastangų, kiek į reklamą. Pas mus Lietuvoje, pavyzdžiui, yra, matai, kelias į tai reklamas ar aplink teatrą arba kažkur, tai nu, labai retai, kada tiek, kiek, pavyzdžiui, Austrijoje, Vokietijoje, nes tai jų visas teatras realiai, visas turizmas pasodintas būtent ant Mozarto, ant Vienos nacionalinio operos teatro ir taip toliau, taip toliau. Jie deda daug labai pastangų. Man sunku patikėti, žinai, nes aš vieną kartą mes buvome visai kitais keliais, bet buvome Vienoje, aš vieną kartą dalyvavau koncerte, kur buvo gal 10 tūkstančių žmonių, ten dainavo, kitų neatsimenu, bet dainavo ta Netrebko, ukrainietė, berods. Tai buvo transliuojama krūvai tenai iš šalių, viskas vyko tenai prie tų Habsburgų rūmų, žmonės su frakais, moteriai su baliniam suknelėm, ir man atrodė, kad... Tai visai kitoks, jo, ir man, bet man atrodė, kad tokio klestėjimo, sakysim, ta muzika vardai neturi. Vardai daug ką duoda, yra išsukti žmonės labai puikiai, jie išmano savo darbą, ir nu, tikrai, tie vardai kaip Netrebko, Rolando Vilazono, nežinau, Kalėja, ten Ramonas Vagas, nežinau, Domingas, ką jau ten bekalbėjo, tai yra žmonės, kurie, nu, daro didelę edukacinę tokią pagalbą visam pasauliu ir šviečia, kas tai yra opera toliau, nu, tai yra ta stafetė. Ar tu būsi kada nors vienas iš tų balsų? Paklausai. Iš tų vardų, pavyzdžiui. Nu, žinai, sako, stengiasi dėl to, nu, bet tu turi visas galimybės tam. Nu, žinai, šitas pasaulis labai, kaip sakau, yra pasidalinęs į didelės grupės. Ir jeigu tu nuos vienai grupiai nepriklausai, tokiu kaip... Tu turėjai vieni, kad vis tiek yra kažkokie įtakos grupės. Mažumos įvairios, yra tautybė tam tikra turi būti pas tave. Kad ir, sakysim, lietuvių tautybė į tą tautybę neįeina, ne? Ne, nu, bet mes turim pavyzdžių kaip Urmaną, kuri puikiai karjerą tai daro pasaulyje ir visi žino ją. Ir aš galbūt remiuosi tai, kad tai turbūt padėtų labiau, na, tak sakau... Ar tu kažkokiai grupė, jeigu priklausysi, ir be abejo talentas, tai kur jau nėra lygių niekam, tai turbūt pirmoji vietoje, bet kokiu atveju. Ir mes kalbėjome, vat štai, ne radio eterija, tačiau noriu tiesiog pasakyti klausytojams, kad tu minėjai, kad iš esmės tavo darbe, štai, pikas gali būti 40 metų, ar ne, sakysim, nuo 31-erių, maždaug tenoras vis dar jisai gali siekti aukštumų. Ir tu esi pačioj pradžioj viso to. Tu turi puikias galimybės. Sakysim, ar tu turi tokią ambiciją ir kaip to pasiekti reikia? Su dideliu darbo, be abejo, vaidmenų darimas, į tobulinimas vaidmenų, žinai, žmogus galva yra toks kompiuteris, kur tu nežinai, kada tave paves, ar scenų, ar kur, nes, nu... Čia ne įrašas, kad paleidė, žinai, tai dainuoja ir viskas, ir kitoje vietoje tą patį gali paspausti ir vėl. Tai yra tam tikri žmonės, kurie puikiai išmano tradicijas, kurie moka, kur, aišku, brangu pas juos mokintis, bet, žinai, investuoji pastoviai. Tai yra didelis darbas, trenažas, repertuaro statymas. Tai kiek pavyzdžiui reikia tada treniruotis per visą dieną? Realiai, na, aš iš turbūt tuo... Ir aišku, tų tinginių irgi nemažai kaip aš. Na, aš tiek daug dėmesio neskiriu. Visų pirmiausia, pas mus yra šeima. Ir tas turbūt dėmesys tam yra didesnis mano šiuo metu. Bet kokia atveju, aš tiek daug dainuoju koncertų ir teatrų ir taip toliau ir tų pastatymų, kad man turbūt treniruotėms nėra laiko, nes aš jau ten dirbu, kai nu, taip, tas trenavis vyksta. Visada muzikantai sakė, kad koncertas geriausia repeticija. Taip, žinai, ir per šoką, ir per tą režisūrą, ir viskas labai greit išas, ir nu, tiesiog nėra pasirinkimo kartais. Tai ką tu norėtum pasiekti? Tu minėjai, kad nori dainuoti vaiką. Viską, žinai, viską. Čia dabar ir viskas. Jeigu kas sakau, jeigu nenorėtum nugalėti ar nenorėtum aukščiausio savo, nežinau, karjeros taško, nu, tu irgi norėtum, ne, kokio, nežinau. Na, aš norėčiau būti Jungtinių Amerikos valstybių prezidentu ir nemažiau. Nu va, kas čia žino, žinai, kiek, kas čia žino, Švarcnegeris sugebėjo iki aukštumų daryti, žinai, muzikantui, aktoriui nėra. Klausyk, vėl, turi klausimą. Gerai, tenorai, jūs kokią ten aukščiausią natą imate, pavyzdžiui? Yra kontratenorai, kurie ima, nežinau, trečios oktavos, gal ten fa. O viešpat. O tu?
Nu, aš antros oktavos do, bet nu, kartais jau, do, jau turiu rezervą R, bet o, niekada to nereikėjo, realiai niekada. Gerai, to. Ir žinai, ir kada stebi, ir tu matai tą, ypač kai tu turi tęsti tą natą, ir tu matai tą pastangą dainuojančią veidą, tu man pasakyk, kokia ten fizinė kančia iš tikrųjų vyksta viduje? Nepriklauso nuo patogumo, priklauso, kiek tu prieš tai esi prasidinavęs, kiek yra kūrinys prieš tai, kiek reiškia starį užima ir kad pačiam galėtų nuotum, kaip mano pedagogas sakydo, gali, sako, atidinuot 2-3 valandas, jeigu pačiam gale, sako, apsikakosi, tai gali tą visas 3 valandas nubraukti. Žinai. Taip, taip yra. Tai tos kančios yra nemažai, iš tikrųjų, jeigu, aišku, turi prieš tai, sakau, trenažą ir kartais tai būna labai lengva ir vienas mano kolega sako, tu būk geras, nors pavaidink, kad sunku. Nes užmysi, sako. Ar tu darai? Nu, žinai. Tu išprakinėjai akis, aš prakaituoji per jėgą. Spektaklis, žinai, tos įtampos ir vaidybos be abejo labai daug reikia. Ir kartais nėra taip sunku, kaip atrodo, bet, nu, tiesiog, žmonėm reikia tos kančios. Jiem patinka, žinai, skausmas, kančia. Nu, jos patinka, kad tu dėl jų kankinėsi. Taip. Ir po to, žinai, aplodismentai, ir final. Labai. Gerai, Merūnas Vitulskis mūsų studijoje, grįšime po pertraukėlės. Žinių radijas, geros dienos. Marijonas kviečia. Grįžtame į žinių radijos studiją. Čia Merūnas Vitulskis kaip tik pasako apie pertraukėlę, apie tai, kaip turėjo vienos operoje pakeisti kitą kažką. Viktorija Grigola. Ir tu per dieną turėjai išmokti... Tai būna kartais tiesiog, kai, nu, ekstrem būna, daug dievė teatrai meldžiasi, kad taip nebūtų, bet tokiose teatruose būna dažnai, dėl to, kad žmonės bijo klysti, kartais forma neleidžia to. Viktorija Grigola susirgo, nu ir ką, ir reikėjo tenoro, o vienoj, na, šalia Austrijos, yra pačioje Austrijoje, ir aš to savaitę, tas dvi savaitės dirbau Graco teatre, irgi Bohemą dainavau, ir kaip tik forma buvo puiki, agentė paskambino, sako, reikia labai greitai, nes, aišku, jis ten, kadangi didelė žvaigždė, tai, aišku, 2 valandas sako, kad jau pagerėjo, jis dainuos, po 2 valandų sako, nebe, ir aš bilietus laikau, ir atiduot atgal, žodžiu, tokios balaganas. Nu ir vis dėlto teko skristi ir dainuot su Gergiu ir puikus spektaklis, tradicinis. Ir puikiai pasirodė. Ir buvo gerai viskas. Nu tik tiek, kad žinai, kai tavęs neskelbė, kai tas rašuosi tai. Po Viktorijo Grigolio vardu ir taip labai keistai buvo. Bet nu, džiaugiuosi, kad tokią patirtį turėjau ir teatras žino apie mane ir buvo net minčių ten pradėti dirbti etatiniu, bet aš kažkaip tai... Nu, vis dėlto tai yra 5 metams pabėgti nuo Lietuvos, nuo viso pasaulio, kalbos vokiečių sausau yra ir sudėtinga pakankamai. Tai tiesiog teko atsisakyti ir turbūt geriau yra vis tiek būti freelanceriu ir dirbti visose teatruose, daug kur. Ir daugiau pamatai, daugiau žmonių sutinki. Aš žinai, vienos operai, aš labai turbūt papasakosiu, aš esu buvęs ten tik tai kaip žiūrovas. Aha. Ir kas keišiausia, kad mes tiesą sakant buvom gal 2008 metais atvažiavę į tuo metu Europos futbolo čempionatą, kur rengė Austrijos su Šveicarais kartu. Tarp kitko ir į operą. Jo, ir mes, aišku, buvom, žinai, ten tikrai visai kitais pagrindais, bet pagalvojom, kad jau jeigu esam vienoje, nu, reikėtų jau būtų nuodėmenio nueiti į vienos operą, žinai. Tai. Ir mes, juokingiausia, nelabai buvom gražiai apsirengę, bet nusipirkom po baltus baltinius kažkaip, tik pasipušėm. Ir nuėjom į tą vienos operą ir aš tau pasakysiu, aš gavau ložėje kažkokią tai blogą vietą, nes aš įlindau į tą ložę ir praktiškai iš tos vietos, kur ten sėdžiu, matau tik 1/5 gal senos, aš matau, kad šešėlį ir ten buvo tas siaubinga opera Don Carlos Verdžio, kur man viena nuobodžiausių ir labai ilga ir labai aš irgi, tarp kitko, patį pirmą spektaklį ten buvo nuėjęs irgi jo, šitas. Ir ten, žinai, ir kas buvo baisiausia, kad buvo labai karšta, buvo vasara ir aš prisisegiau tos baltus savo paškinius, nes karšta žiūri. Ir bandau ten užvirtęs ant tokios vokietės iš galinės eilės, bandau pažiūrėti, kas gi ten vyksta tai senoje, nes man smalsu. Ir ta moteris taiga atsisuko ir aš nežinau, gal nepagalvoju, kad aš koks nors seksualinis prikabiautojas, nes per arti mano prakaituota krūtinė prie jos. Jis kaip pradėjo staugti manęs vokiškai, aš kaip nešiau
krūvėlės iš tos ložės. Ausmaisyk! Žinok, ir aš negrįžau tenai niekada, ten buvo kažkas. Ir dėl to bet užtat prisiminimai ryškus. Teatras tave tikrai atsimint. Ir tai apie vienos apie... Gerai, Merūnai, dar pakalbam apie dar vieną. Šiaip manau, kad įdomu tavo biografijos faktą, tu visiškai neseniai buvai su UNICEF misija Mozambike. Taip. Koks tam buvo tikslas važiuoti tiesiog labdaringais tikslais? Važiuoti labdaringais tikslais, surinkti informaciją apie esame ten padėtį, tiesiog kažkaip taip ateitį žmonėms čia Lietuvoj. Ir papasakot, kokia yra problema ir kuo mes galim padėti. Ir aš kažkaip tai, nežinau, ir savo daug visokiausių tokių minčių turėjau tenais. Ir tokia meditacinė kelionė, susimąstymai labai buvo svarbu. Apie tai aš svajau turbūt nuo 15-16 metų pirmą kartą National Geographic perskaitęs apie ten esančius pilietinius karus, mirštančius vaikus iš bado ir taip toliau, taip toliau. An kiek šalis turtinga ir an kiek jinai yra varginga, tai na, veikia tokie dalykai, be abejo, žinai, kai sakau, kaip dar vaikų turi ir matai mirštančius vaikus, kai guli vaikas su rankom kojom bando pakelt galvą, pasilenkia su galva į žemę atsirėmus ir jisai negali atsistot, dėl to, kad svoris per didelis. Tai kažkaip sukrato labai stipriai ir nežinau, aš kartais nesuprantu, kame problema, kodėl pasaulis tokia turi problemą. Atrodo, yra žmonių, kurie galėtų vos ne visą miestą ar pusę šalies aprūpinti finansiškai ir vienam žmogui tų pinigų tikrai. O yra žmonių, kurie per dieną turi 50 dolerių centų ir jie turi sugalvoti, kaip išgyventi per tą dieną. Aš visada galvau, kad ten tinginystė, žinai, žmonės tiesiog tingi, nieko nedaro. Jo, čia labai gajus stereotipas. Sėdi ir laukia mūsų pinigų, zarazos. Tai. Ne, taip nėra. Žmonės ten dirba, aš žinau, kaip išradingumui nėra ribų, jie pradeda, aišku, ten vaisių rinkimai, sėklų įvairiausių jas pardavinėti ir ten išdžiūsiuose upėse ten tos augalus augino, daržus daro ir ko jie tik tai nedaro. Ir anglį medžio gamina, pirmą kartą mačiau, kad galima tokiomis sąlygomis tai daryti ir, žodžiu, pardavinėjo už pusveltį ir, nu, žodžiu. Na gerai, aš irgi esu buvęs analogiškai misijai, mm-hmm. Tuo pačiu UNICEF prieš kelius metus kitoj šaly. Kaip tau susidarė įspūdis? Gerai, mes atvažiuojam baltodžiai kažkokie, kartai su dovanom ir lygtai su gerom intencijom. Ar tu jauti, kad tie vietiniai, kad jiems tai reikalinga, ar tu jauti, kad jie to tikisi ir tinkamai įvertina ir to pasinaudoja? Aš kažkaip vienu metu dar pagalvojau, kad turbūt čia tokie, kaip nežinau, savęs įteisinimas, savęs pateisinimas tų baltųjų, kurie atvyksta tenais ir labiau, kaip sakau, nu, gal savimila didelė, kad mes išgelbėjom, mes padėjom, žinai, o ne tai, kad iš tikrųjų padėjom. Ir tas atsižymėjimas, tokia satisfakcija, žinai. Paglostom savo savimylę, kad nevan nuveikėm kažką gerą. Bet iš tikrųjų, tu žmonėm neįkalsi vieniesi galvą, kad ir kiek tų edukacinių projektų įvairiausių visko vyksta, bet turbūt svarbiausias dalykas yra vaikų išgelbimas su įvairiausiom farmacinėm, nežinau, įmonėm, kurios ten realiai už gamybą nieko neima, už nieką, tiesiog tas vaistus ten pusvilčiui parduoda ir vienas žinutė, vienas skambutis gali išgelbėti vieną gyvybę. 8 skiepus vaikui. Tai tas tikrai toks neša poslinkį padėti tikrai, nes galvoju, nu kodėl nėra žmogus, kuris nebūtų vertas gyvybės, ane? Ir tas vaikas, jisai realiai net nesiorientuoja aplinkoje, jis net nežino, kas čia veikiu, kas čia per pasaulis, tas švietimas toks labai siauras ten pas juos ir taip toliau. Ir jeigu įmanoma išgelbėti, gal kas nežino, gal iš vieno iš tų vaikų užaugs koks, nežinau, antras Obama ar kas ten žino. Bet gal ir Bin Ladenas. Gal ir Bin Ladenas, nieks nežino. Bet žodžiu, visų pasaulio vaikų neišgelbėsi, bet stengtis reikia. Kai sako, visų pinigų neuždirbsi, bet stengtis reikia. Ar ten suspaudžia gerklę, kaip būni tenai? Ar tas nepleidžia tas kartai, žinai, mūsų toks cinizmas, kad pasaulio neišgelbėsi ir taip toliau?
O ar ten vis dėlto jautiesi toks, kad iš tikrųjų atlieki šventą misiją? Žinai, tiek kiek prieš vykstant pasiruošimas, visas tas visokie tų skiepų atmetimo reakcijos įvairios, tiek visi kosimai ir galvų svaigimai nuo maliarijos vaistų ir toks balaganas. Organizmui buvo šokas visą tą laiką ir jau pasiruošimas savaitę prieš. Ir aš supratau, kad tai yra tiesiog tokia auka ir aš privalau daryti tai, ką privalau. Ir jeigu yra toks pasiūlymas ir sakau, nuo pat paauglystės svajojau, aš šiek tiek prisiliesti prie to. Ir jeigu aš turiu galimybę atnešti žmonėms žinę apie tai, kad jie tikrai gali išgelbėti, vieną žmogus, vieną vaiką, tai kodėlgi ne? Ir tikrai tai nėra taip Lietuvoje problematiška kaip ten. Na, žmonės turi tai suprasti, kad jeigu čia miršta vaikas, tai visa Lietuva žino, jeigu ten miršta vaikas, tai kitą dieną miršta antras, trečią dieną trečias. Ir niekam nerūpi. Gerai, Mirūnai, aš tikiuosi, kad, kaip sakoma, daug ir tau bus 10 gražinta ir linkiu tau viso ko geriausios stiprybės, jėgos. Ir tavo sūnų, ir tavo šeimai. Čia Žinių radijas, taip pat linkiu viso ko geriausio ir mūsų Lietuvos klausytojams. Geros dienos, bičiuliai, būkite geri vieni kitiems. Iki. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.